Sveiki visi, žiūrintis mano kanalą. Šiandien esu prie upės ir bandysiu čia gaudyti upėtakius. Kadangi, na, dar toks kažkoks pereinamasis dabar yra laikotarpis, kai ežerai dar tik išsilaisino iš ledo, didesnės upės pakylė. Tai vat pirmas, kas atsidaro, tai, na, atsiveria. Tai visokios mažos sraunios upelės, upokšniai upeliukai. Tai vat ir va. Geras oras ir visą savaitgalį bandysiu čia žvejoti vat šitoj upėj. Upėtakis, nežinau kaip seksis, žmonių čia ne per daugiausia, šalta dar. Kažkokių baidarininkų dar kažko nėra. Mačiau žvejo vieną pėdsakus, ką tik praėjo. Nežinau, vat šį rytą tikriausiai. Nes labai užvėžiu pėdsakai. Tai vat, ir ką. Dabar vidurdienis. Nepaisant to vis tiek, o. Susirišau meškerį ir bandysim. Pasiėmiau su savim sukriukiu visokiausių, blizgučių. Po to parodysiu. Tai vat. Upė gan nemažai nusekus, pakrytus. Skaidrus vanduo. Tikrai puikios sąlygos. Nelyja. Rytoj saulė pranešė, tai šis puikus oras. Na ką, mažiau kalbų, daugiau žvejybos, ne? Pradėsim. Tai vat, pirmiausia pabandysiu ant štai tokios sukriukės. Ryškiai raudona. Ir kūnelis sidabrinis. Vieną vietą pabandžiau. Ir ką. Antra, trečia, 25 ir 50. Tai vat, esmė yra judėti, ieškoti. Nesustoti kažkur vieną vietą. Va čia vat irgi potenciali vieta. Va čia sėklius. Ir iš karto tokie kaip dabė pagilėjimas. Ir po to va ten už to posūkį ir kažkoks sulėtėjimas yra. Aisiu, pabandysiu. Pasikeičiu truputį blizgutę. Štai tokia rankų darbo. Marginimas iš vienos pusės. O iš kitos pusės va štai tokia ryški. Oranžinės tokia ryški geltona. Tokia. Kaip koks būtų hipster plakatas. Žiūri, fain. Rankų darbo. Niekur neieškokit, negausite.
Oi, užsiviniojau naują valą. Sunkiai man čia sekasi, nežinau kodėl. Valas pinasi, fluorokarbonas dengtas milofilamentu. Nu, paprastu valu. O tokio šūdo dar, nežinau, reikia sugalvoti, padaryti. Visiškai netinka niekam, kiek išbandžiau. Baik. Nu, šviežiai riboko praeitą pėdas šio ryto tom pačiom pėdom. Kažkas jau gaudė čia. Pirštų jau nebejaučiu. Išsidėjau kuprinę, kad sunkiau būtų nevaikščiot. Kad nors kiek biškį pajudėčiau. Kad būtų sunkiau eiti ir kad sušilčiau. Tai jau taip nelabai smagu. Tokį skuprinę nugarą biškį šilčiau. Šiltukus į pirštinės įsidėjau. Bet kažko neveikia. Gerai. Čia dar neblogas. Čia dar neblogas ruožas pabandyti. Lemba, buvo kibimus. Paskambino telefonu, sako, greitai suviniosi. Kol, prieš atsiliepiant. Vinioju, žiūri, tik tai ateina. Bet nedasivyja tiesiog. Išėjo žuvis, o ten už manęs kitoj pusėje yra toks kaip skardis. Ten tokie, nežinau, po tom visom šakom gyvena. Bet kur tas nuvirtęs medis visur ruotinas. Potencialios vietos. Tai va. Nu ką, leisim vietai palsėti ir manau pasikeisiu gal su kriukė. Dabar ant tokios vat tos pačios raudonos gaudau. Tai
pasikeisiu gal su kriukė ir pabandysim iš naujo. Dar apsivinioja, eik ten. Nu viskas. Duok blizgutę. Atidėjom. Kai dėjau koją. Visas batas ir slenda. Gerai. Varom toliau. Trečio jau savo mylimiausią masalą nutraukiu. Ai, tai jai.
Tuo liksi be saktukų šius. Ne tik, kad be masalų. Šalta žiauri kojam. Upė graži, pilna kelmų. Va į tos kelmus čia ir palikau. Jo, va į tos. Nu ką, nežinau ką. Ką čia prisigalvojus. Nu ką, vis tiek reikės susiryšti iš nuoja ir toliau bandyti. Blema, trečias masalas jau. Pys tik tais į kelmą. Dar paėjau į kitą pusę priešingai, kad iš kitos pusės atsekti. Pamiršk nieko. Žąsis skrenda. Na ir paskutinis metimas. Šiandien. Ir šiandien žvejybą baigsim. Šiandien savo žvejybą baigsiu. Vienas kibimas toks. Pusėtinas ir viskas ir minus 3 masalai. Kas čia dar? Nieko. Šalta. Labai įsigėdrėjo, turėtų naktį dar labiau atšalt. O rytoj pranešinė iki plus 5. Tai va. Daug žvejų žvejoja čia. Taip. Tai jo, taip. Galvojau, kad bus upė pakilus, bet iš tikrųjų nusekus. Nu, nusekus. Gan nemažai nusekus. Aišku, dar ne iki vasaros kokia lygia, bet jau tikrai mažiau negu buvo potvinis. Vat, visa šita, šitas visas smėlis už manęs. Žiemą paskutinį kartą, kai buvo po vandeniu, tai tikrai, nu, pasiekus neblogai, kaip pusmetrį. Tai va, kas čia dar? Vienas kibimas, nu ir ką dabar? Bandysiu kažkur ieškoti stovyklos, permiegoti ir rytoj iš ryto keliausim į naują vietą. Nežinau, čia toks kaip vabank. Arba viskas, arba nieko. Ir bandysim jau naujoje vietoje gaudyti. Nežinau, kaip seksis.
Niekad ten nebuvęs prie pat vandens, tai gal iš jūs neprieisim, nesakau, rodo pelkės senais ir gali būti blogai. Tai vat, tiek žinių, viskas.